Laida Camino Lituano žygis įkvėptas Lietuvos pristato Norfa. Vieną ankstyvą, labai vasarišką birželio rytą tarp Vilniaus daugiabučių prasidėjo didžioji Camino Lituano kelionė. Taigi pirmos mūsų žygio dienos viešne, čia užsibūsianti apie savaitę, netgi šiek tiek daugiau, yra Delfi žurnalistė, mano mylima kolegė Julija Leimonė. Sveika, Julija. Labas rytas. Tai žinok, pirmiausia, aš tau turiu oficialią tokią dovaną, marškinėlius Camino Lituano, prašau dėvėti. Labai ačiū, tikrai užsidėsiu. Kaip tu pati nusteikusi esi tokiam iššūkiui? Neslėpsiu, kad šiek tiek jaudinuosi, nes žinau, kad tu eisi kur kas ilgiau negu aš, bet man 10 dienų jau yra iššūkis, bet esu nusiteikus šiaip gerai, labai gera nuotaika, tai yra mano atostogos ir noriu jas išnaudoti labai puikiai. Nu va, kam atostogos, o kas dirba. Jėga, labai faina, labai smagu, kad prisijungiai. Pažiūrėsim, kaip mums seksis, bet šiaip tai rytas nerealus. Pirmas rytas pagrasins. Žada daug, man atrodo, bus fainai, tai keliaujam. Tik dar ne pėsčiomis, o automobiliu apie 4 valandas keliavome iki pat šalia Latvijos sienos įsikūrusios Žagarės. Atvykusios abi su Julija čia pasijutėme kaip tikros turistės, nes iki šiol abiems neteko lankyti šioje vyšnių festivalio sostinėje. Tačiau ne pramogų, patogių viešbučių ar restoranų ieškoti čia atvykom. Tad pirma mūsų užduotis – apsirūpinti maistu, vandeniu ir užkandžiais pačioms pirmosiam žygio dienoms. Visa laimė, kad pakeliui radome Norfą, kur viskas, ko mums reikia, vienoje vietoje. Taigi po 3 valandų kelionės mašina Vilnius Žagarė pagaliau atkeliavome į tą miestelį, kur prasidės visas mūsų Camino Lituano žygis. Kaip tu jautiesi, Julija, po tokios kelionės, ar dar nepavargai prie žygį? Aš galiu pasakyti, kad aš labai labai noriu valgyti. Tai žinok, man atrodo, labai geroje vietoje ir stovim. Prie tamtos, kur maisto duoda, eisim, apsipirksim pirmąjį dieną. Ne? Labai gerai. Jėga, einam. Pasiėmė maisto visai komandai. Užkandžių makaronų su tunu mūsų karališkai pirmai vakarieniai, o pusryčiams avižų košės su riešutų sviestu. Ir į nuotykį! Taigi atvykom į savo kelio startą, į tokią nuostabią vietą, tikrai labai išskirtinę. Čia yra Edmundo Vaičiulio puodų namas, kuriame beje yra ir muziejus viduje. O dabar, Julija, aš tau padovanosiu tokį labai gražų dalyką, oficialų dokumentą Camino Lituano ir keliausim pasimti pirmų savo antspaudų. Nuostabu. Prašau. Ačiū. Į Camino Lituano startą sutikom bendraminti Egidijų, kuris irgi tą pačią dieną pradėjo savo kelionę po Lietuvą pėsčiomis. Tik pasirinko šiek tiek sudėtingesnį keliavimo būdą nei mūsiškis. Tai papasako, kad čia dabar irgi pradėsit žygiuoti šiandien visą Camino Lituano. Koks jūsų planas? Planas įveikti visą. 500 km? Taip. O kur nakvot planuojate? Planuoju su hamaku, kur pasiseks, kaip sakyt, arba kur žmonės priims. Kaip žmogus. O kaip su maistu darysite? Viskas įgoje. Kur bus, ten bus? Taip. O, gerai. O iš kur pats atvykote? Kauno. Nu va, tai čia jūsų sena tokia svajonė buvo, ar čia eksprontu? Tai metai, kažkaip vis svajoju, planuoju, pagaliau pavyks įgyvendinti, manau. Thank you.
negalėjot kas pagalvoti, kad kažkur prie Latvijos sienos Žagarėje turim tokio nuostabumo ir gražumo dvarą. Tai yra Žagarės dvaras, kur ką tik mes pasiėmėm jau po antrą štampą. Pirmosios žygio valandos nemeluosim. Ką jau čia? Tikrai pareikalavo nemažai fizinių jėgų, kantrybės ir atsparumo visą laiką kaitriai kepinančiai saulei, viduryje laukų kažkur niekur praktiškai be jokių pavėsių. Teko spręsti ir vandens stygiaus problemą, nes vanduo tokiame alinančiame kelyje tirpsta akimirksniu. Čia mums padėjo gerieji Lietuvos žmonės. Vienkėmyje sutikta labai maloni vietinė gyventoja, kuri pasiūlė ne tik vandens, bet ir kurį laiką pailsėti jos pavėsinėje. Taip, tai gavom vandens ir jaučiamės dabar kaip gavusios kokį aukso medalį, man atrodo. Čia toks geras jausmas. Wow, dabar liko dar kokie 6 kilometrai, bet atrodo dabar tikrai įmanomi jie pagaliau. Nuėjom jau 20 km, čia iki Žagarės rodo tik tai 10 km. Aišku, mes per laukus ėjom, o dabar jau keliausim ten iki Skaisgirio apžvalgos bokšto. Maždaug po 5 valandų ėjimo steptelėjome šalia Skaisgirio apžvalgos bokšto greitiems pietums. Kad ir kiek valandų dabar bebūtų, bet tai yra mūsų pietus. Dešrytės visokios. Bet ar tu labai išalkus? Žinok, iš tikrųjų noriu valgyti visai. Man atrodo, kad aš labiausiai laukiu iš tos stotelės mūsų, nes kad galėčiau pavalgyti. Kad ramiai galėčiau pavalgyti ne ledų, bet kažko va tokio rimtesnio. Kaip tu šiaip vertini? Dabar mes nuėjom 20 km. Mes didžiąją dalį dienos atkarpos įveikėm jau. Nu, man tai nesitikė iš tikrųjų, kad mes nuėjom jau didžiąją dalį. Bet gal šiek tiek nuovargio jaučiasi jau. Bet manau, eisim toliau ir nueisim. Nežinau, aš nesu labai pavargus. O tu kaip? Man yra tas nuovargis, bet man turbūt dėl kuprinės yra. Nes kuprinė jinai didelė ir labai ir pečius skauda atrodo, ir tiesiog nugara nėra pratusi prie tokio svorio. Nes turėjo būti 6 kg, bet gavosi tikrai kokie 8 jau. Man gal dėl karščio šiek tiek yra sunkiau. Nes kažkaip aš sunkiai perkeliu jį. Tai... Tiesiog entuziazmų netrikštam dabar. Ne, nelabai. Toje savo statelėje. Tikrai nelabai. Bet bus ko pasimokyti kitiem kartam, nes pasirodo, visi keliukai yra žymimi Camino Lituano, tai ženkliukais. Ir kartais atrodo, kad net nereikia žiūrėti į tą žemėlapį sulintusį telefoną būti, o tu gali tiesiog stebėti aplinką ir tu pamatysi tą ženkliuką galiausiai. Tai mes, kadangi šiandien pasiklydome, turim dienos pamoką. Tai kilometražas dėl to išaugo. Dėl to gerokai išaugo. Kokius porą kilometrų tai tikrai. O kai tu eini pirmą dieną 30 ir taip kilometrų, tai prisideda labai labai nemažai. Bet žinai, tu sakai, kad mes nuėjom 20 ir kad tik mažiau negu pusę. Taip. Bet tie 20 mes buvome ir pasiklydę ir taip toliau, tai po tikro kelio gal dar liko visai daug iš tikrųjų, gal dar daugiau. Man atrodo. Gali tai būti. Tikiuosi, ne. Man tai žinai, kas patiko? Kad mes sutikom šiandien labai daug gerų žmonių. Taip. Mane labai nustebino. Tas toksai gerumas, atvirumas. Aš labai nustebus buvau. Labai faina. Taip, nes mes gavom vandens. Tiesiog moteris mums davė vandens. Mes pasenojom į namus. Ir tiesiog neturėjom absoliučiai jokio praktiškai vandens. Ir šiaip, žinai, mane labai stebina tai, kad žmonės yra labai draugiški, tokie labai smalsūs. Ir pagiria, kad mes čia einam, ten klausia, kaip mums sekasi. Nu, kažkaip labai toksai gėris iš žmonių šiandien sklinda, kurio aš nesitikėjau iš tikrųjų. Toks paprastas labai nuoširdumas. Klausinėjo, domisi. Ir labai gera, bent jau man labai gera matyti, kad jie stebisi, kad mes tiek daug einam. Mane tai motyvuoja eiti toliau. Nu, taip. Kaip tau sekasi? Šiaip aš irgi labai labai džiaugiuosi, kad sutikom tokių gerų žmonių. Ir net parduotuvėliai, kai pirkom ledus. Vietinis toks gyventojas tiesiog pradėjo mūsų klausinėti, kur čia einam ir taip nuoširdžiai stebėjasi, sako, kokia nesąmonė, bet... Ne, taip nesakė. Nu, taip, bet jis tiesiog buvo žiauriai nustebęs.
buvo nustebęs, va taip nuoširdžiai, taip stipriai, labai, jo ta emocija buvo stipriai ir labai faina tuo, bet tai reiškia, kad, nu, vau, kažką įspūdingo veikiam, vadinasi, ne kaip jie, va, jie taip nesiryžto, mes pasiryžom. Jo, vat mane tas labai motyvuoja iš tikrųjų eiti toliau. Ir, pavyzdžiui, mes šiandien ryte išvažiavom iš Vilniaus, bet man tas Vilnius atrodo, kad prieš kokią savaitę jau buvo, nes tiek daug įspūdžių labai, tikrai, taip, nu, labai labai daug. Nauji vaizdai, nauji žmonės, nauji visokie miesteliai. Ar tu kad nors esi bus, kai jis giri? Nebuvau. Nesi. Ir visai čia man jauku atrodo va šitą visą, šitie medinukai tokie šitam parke, kur mes atėjom. Apžvalgos bokštės, supynės, soliukai tokie, traukinukas medinis. Nu, tikrai labai jauki vieta čia yra mūsų pietums, tokia stoteliai. Jo, šiaip labai faina vieta, tikrai. Tik Kornelį, ar sulauksim vakaro? Sulauksim. Neturim, kad aš žiūrėjau. Ir kaip ir sako visi, kurie ėjo šitą žygį, sako, tiesiog reikia neskubėti, mėgautis, o mes šiandien ir nėra, kad labai skubom. Tiesiog... Šiaip jo, aš irgi tai jaučiu, kad mes pasimėgaujam visą. Jo, labai gera. Taip, kol kas pagal taisyklės. Na, tai jau mano telefonas rodo, kad nueita yra 28 kilometrai. Nors šiandien mūsų toks planas buvo 28,5, bet dar liko 6 kilometrai. Tai kaip tu, Julija, kaip tavo kojos jaučiasi, papasakok atvirai. Nu, jeigu atvirai, tai aš galiu pasakyti, kad šiuo metu, šiuo žygiavimo metu, aš ant vieno kulno jau turiu pūslę. Ir man šiaip visai skauda, bet nu, viskas yra pakenčiama, žinau, kaip tą reikalą man išsispręsti ir aš turiu priemonių ir viskas yra gerai. O priemonės yra silikoniniai pleistriukai. Vienas ir kito, du pleistriukai ir viskas man beveik nebėra. Tai išsisprendė problema, viskas yra gerai. O šiaip tai galiu pasakyti, kad bendra fizinė sveikata yra gera, nuotaika tokia pati gera. Aišku, gal atsiranda kažkoks biškelį jau toksai... Nežinau, ne tai, kad ir zlumas, bet toksai biškelį jau, taip noris atsigulti jau. Kiek galima įti atrodo. Ir knygą paskaityti. Knygą paskaityti, jo, būtų labai gerai. Jo. Tai va, Kornelija, kaip tu laikaisi? Kaip tau sekasi? Nu, aš taip va ir skundžiaus čia Julijai, kad nu, man tikrai skauda tas koja. Nu, man tikrai sunku yra, galiu pasakyti visiškai atvirai. Nesijaučiu, kad kažką pritryniau. Va, dabar per tokius nuostabius akmenius, va, didelius jau turim daryti. Bet tikrai labai labai skauda visas kojas. Net nepasakyčiau, kurias tiksliai vietas, va taip. Bet grinai atrodo, kad čia va nuo klubo, kai prasideda, taip eina per visą koją ir jos gali nulinkti. Ar tu pasieksi nakvynę? Tai pasieksiu, nes liuka 6 kilometrų. Ar tu atsikelsi rytoj ir išeisi naują žygį? Bet klausimas, čia klausimas yra. Pasiekus pirmos dienos tikslą, Buivydžius, netikėtai sutikom labai linksmą žvejį, kuris pasirodo yra ne tik ilgametį žuvų užkalbėtojas, bet dar ir visų rimčiausių vietinių švenčių žvaigždė. Prašau, tai kiek metų žvejojat? Oi, ką žinau, nu, kokie 55 gal. Kai jau meškerio panešiau iš Lazdyną, tokia tėvuks padarė, tai aš jau žvejojot. Geras. O pats esate tikras vat, šito krašto gyventojas? Visiškai ir... tikras. Gimtinė gal čia už kokių 6 kilometrų. Tai ką mums labiausiai dabar galėtumėt parekomenduoti aplankyti? Kokias Joniškį. Vietas? Joniškį būtinai, taip. Ha, Joniškį, Joniškį. Krepšinio muziejus. Pačiam centre. Lengva rasti jį. Gerai. Čia yra Lietuvoje kita tokia, nėra. Tokį mašinų stovėjimą aikštelė prie pat gatvės ir galų stovi valgyklą pas Vita. Tikrai nuostabus maistas, rekomenduočiau. Pažįstam čia... gal tą Vitą? Taip, nes jin savininkė, aš vestuvinis muzikantas, aš ten daug grojęs. Čia, va, tarp kitko, nežinau, 10-20 kartų groja salėje. Čia yra jos tėvuka šitą visą fazendą. Tas kur ir vyksima dabar nakvoti. Taip, pirmą taip, taip. Naktį savo praleisti. O paskui rytoj galit pas ją užsukti papietauti. O ko grojat? Yamaha akordeons, šviesa, dūmai, lazeriai.
tokius vakarėlius gerus užkūrėt, ar ne? Vestuvės, jubiliejai, groju viską išskyrus laidotuvės. Jeigu žmonėm šventė būtų skirybas, galėčiau ir jas groti. Groju daug metų jau gal, jėzau, 45, tai tikrai jau. Oi, tai visi čia aplinkui tikrai girdėjo jūsų balius rengiamus. Taip. O ar dažnai susitinka čia piligrimų, va, tokių, kaip mes čia praeinam? Žinokit, tikrai daug praeinam ir va ten pasišnekėti, pasibendrauti, kas iš kur, kaip, už ką, už kokias bausmės, sakau. Sakau, gal čia kaip darbo biržų reikia atidirbti viešųjų darbų, jum gal irgi reikia už kažką praeiti. Laukais, ane? No. Kalusios paskutiniame kilometre. Ar taip, ar ne? Čia paskutinį jau keliasdešimt metrų. Paskutinį keliasdešimt metrų liko. Taip. Mes esam truputį jau, nu, truputėlį be gyvybės, neslėpkim šitų dalykų. Tai akis jau pasako turbūt. Akis, veidai, eisenos pasako daug dalykų. Nu va, aš pavyzdžiui nelabai ir painu, aš čia tai pasistengiau taip įsitiesti, iš tikrųjų šiaip tai nu va, tai va. Kad... Taip, Parnelija vienu metu jau buvo tapus ir zloka šiek tiek. Taip. Ir aš bandžiau ją kažkaip išgelbėti. Nu taip, šaunu. Aš tikrai bandžiau. Ne, iš tikrųjų, kai eini dviesę, tai tada labai tą upą bandai pakelti. Bandai pakelti. Vienu metu viena kažką stengiasi, bet kitu metu kita stengiasi. Ir nu taip ir bandau kažkaip, nes tai yra komandinis darbas. Man atrodo, jo, nes žinai, geriausia gal čia visiems ir patarimas, jeigu reisi tik kažką panašaus, va tokį iššūkį, tai geriau eikit su tai žmonėms, su kuriais šiaip jaučiatės komfortabiliai visada. Nu, taip. Kurie yra išbandyti gal kažkokiose kelionės ar kur, nes čia toks nu, neįlinis iššūkis yra. Ir jeigu prie plus 30 eisit per laukus ir nesikeis jums skriptis, tiesiog tiesiai varysit ir net nepasieksit niekaip ten to namuko. O ta žmogus galima jūs šiek tiek nervina, tai geriau taip nedarykite, ne? Tai čia tiesiog atsisakykit visų įmanomų dirgiklių geriau. Tai va, tai gera hebra yra tikriausiai, va, nu tikrai, ta gera kompanija, geri žmonės yra turbūt tas raktas, kuris padeda nuėti. Nu, mes tikrai labai daug temų išgvildenom, labai daug apkalbėjom, bet buvo smagu. Jo, vat galiausiai dabar žiūrėkit, mes jau taip labai pozityviai, ne, vat baigiame. Mes tai žinom, kad toj laukia vakarienė, lova. Kurią patys turėsim beje pasigaminti ar vakarienę, bet mes nueisim, pasigaminsim, viskas tarpai. Faina, kad sutikom tokį įdomų, smagų žvejį. Aha. Iškart apylinkės tokios jaukesnės. Iškart žinom, kur taisim pietauti. Taip, iškart žinom. Žinom ir Kurjoniškį, vat, ką ten pamatyti reikės. O dabar einam apžiūrėti, kaip atrodo tas mūsų sodyba, namukas pavadinimu. Išaušus antrajai žygio dienai, abiejų nuotykių ieškotojų kojos buvo kaip medinės. Jautėsi ne paros, o jau kokios savaitės nuovargis. Bet avižų košė su riešutų sviestu ir bananu šiek tiek pataisė visą situaciją ir po šių čempionų pusyčių pakilti naujam žygiui pasidarė kiek lengviau. Kaip Julija jautėsi po pirmas naktės, kaip įsimiegoji? Aš miegojau kaip užmušta, iš tikrųjų. Atrodo, kaip atsiguliau, taip ir atsikėliau, net nesivarčiau. Bet aš neslėpsiu, kad šiek tiek nuovargio po vakar jaučiasi, tikrai neslėpsiu. Aš manau, kad mes išsivaikščiosim, išjudėsim ir vėl viskas bus gerai šiandieną. Ir šiandien kažkaip vėjuota visai, ne taip kaip vakar. Vakar nebuvo jokio vėjelio. Tai jokie dūmai neįsitraukiau, galbūt neįdegsim šiandien taip kaip vakar, kad įdegėm. Bet nieko, nu tai kas geras. O tu ar pailsėjai? Aš visai šiaip pailsėjau, kai atsikėliau, tai galvau, kad neišlipsiu iš lovos, bet paėjus kelis žingsnius, supratau, kad galima gyventi. Jo, viską galima padaryti, tai šiandien mūsų planas yra nueiti iki Gataučių, čia yra 26,5 km, jeigu nepasiklysim, kaip vakar buvo. Ir tada keliausim į Joniškį tame tarpe, pavalgysim ten pietus, pasižiūrėsim, pakalbėsim su vietiniais gyventojais, gal jie mums kažką gero parodys, pasiūlys. Ir galiausiai pasieksim Gataučių tokį kempingą. Sulėtosios naktis vadinasi. Na, jis skamba gerai. Neilgai paėjus, atokioje kalnelio gyvenvietėje sutikome labai įdomią draugiją. Ukrainietę Svetlaną, besidarbuojančią kaimelio parduotuvėje, kurioje galima nusipirkti ne tik ledų, gėrimų ar užkandžių, bet net ir kavos iš aparato. Svetlana labai nori su mumis pabendravo, papasakojo savo šeimos istoriją ir net pavaišino ukrainietiškais saldainiais.
Aš ne vietinė, aš esu iš Ukrainos. A, jūs iš Ukrainos, geras. O kur, kada jūs čia atvykote į Lietuvą? Oi, 33 metai jau. 33 metus Lietuvoj? Vau, wow, tai dėl to ir kalba taip kaip lietuvė, net nebūčiau pasakęs, nu, taip, kad... Sakė, kad akcentas yra, nežinau. Seseris sūnus, seseris žans, kariauja tam poligonį vadinam, mokomam viskas. Nu, kol kas jokių tokių, kas dvi savaitį tik paleidž namų, nesvarbu, trys vaikai, du vaikai, dešimt vaikų, nežiūri. Kaip baisu. Ne, baisu. Kaip baisu. Jaučiatės, nu, kad vis tiek giminės šeima ten jis karauja, koks jau? Kitą kartą rytą atsikėlė arba naktį, žinutė, iš karto toks jausmas. Visada nerimas toks, ne kažkoks. Nerimas yra, yra dabar. Įžengus į Joniškį, mūsų misija buvo rasti geriausią vietą sotiems pietums. O kasgi geriau gali patarti, jei ne patys miestelio gyventojai. Tiesiai nueitą į restoraną, čia centras Žilvinas yra. Nežinau, gal Žilvina? Yra Zapo baras. Gerai pasisotinus ir šiek tiek susipažinus su žiemgališka virtuve, pajudėjome link Jakiškių dvaro. O jis, pasirodo, tikrai vertas aplankyti. Šis dvaras apgaubė savo jaukumu ir visai nesinorėjo išeiti. Gaila, bet gana greitai teko, nes kaip tik tuo metu ten buvo ruošiamasi vestuvių šventei. Pagaliau atėjom į Jakiškių dvarą, tikrai gražiausią vietą per visas dvi dienas kol kas. Ir čia šiuo metu yra ruošiamasi vestuvėms, panašu, kad šį vakar jos bus. Ir deja, į vidų negalim užeiti, bet vieta įspūdinga ir be galo fotogeniška. Mes čia jau pasidarėm vieną kitą nuotrauką. Besileidžiant saulėj, mus nepaprastai draugiškai pasitiko jau antroji žygio nakvynės vieta. Saulėtų naktų kempingas ir jauna graži šeima už šios unikalios vietos vairo. Tik atėjus mums buvo įteikti gaivinantys naminiai gėrimai. Šeimininkai puikiai žino, ko labiausiai reikia nusiplukusioms piligrimėms. Mūsų antros dienos žygis iš Buivydžių į Gataučius baigėsi Sunny Nights kempinge, saulėtosios naktis. Kitaip tariant, kaip tai jautiesi, Julija? Nu, aš tikrai neslėpsiu. Aš esu labai pavargus. Mes iš tikrųjų labai esam pavargus, aš čia tik tai stengiamas apsimesti, kad labai labai viskas gerai. Aš tikrai neslėpsiu, tikrai nu, sunku buvo. Žinia, buvo ir karštų momentų, ir labai vėjuotų, ir šaltų. Ir jau pėdos sako, kad jau gal sustogu žmogau, nebeveik daugiau. O taip, mano irgi, mano visai pėdos nenori ant žemės. Jos visokiai numirė, aš sakyčiau. Tai va, tai tiek turbūt. Aš nežinau, ką pasakyti tiesiog daugiau, nes laikas viskas jau baterija išsikrovė. Šiaip labai smagu yra tas, kad gavom kambarį, kuris yra buvusi pirtis. Ir šiaip šita visa atmosfera ir aplinka yra be galo unikali. Man atrodo, gražiausias kempingas, kokią esu mačiusi. O tokių esu mačiusi šiaip nemažai, bet šitas tikrai išties labai jaukus. Ir čia, kad ir kur naisi, daug visokių detalių pamatysi. Tai faina, kad pasiliekam būtent čia šią naktį. Smagu bus pabūti ir atsistatyti kažkiek bent atgautas darba jėgas. Darba karienė laukia, kas labai yra geras dalykas. Virtieniai, nes esam dar Joniškio rajone. Taip. Varom tada. Varom. Pasimiegu tais paskutiniais vakaro momentais pailsėti. O jums labai dėkojame, kad žiūrėjote pirmąją mūsų laidą. Camino Lituano žygis įkvėptas Lietuvos. Pasimatykim jau po savaitės. Iki. Laida Camino Lituano žygis įkvėptas Lietuvos pristato Norfą.